Na ką, tai sveiki visi, senai nesimatėm. Nu kaip senai, sunku laikėtame iš tikrųjų orientuotis, bet jaučiuosi jau pasilgęs jūsų. Tai šiandien atėjo laikas išminties minutėliai, kurioje pakalbėsime apie šių dienų aktualijas. Tad pradedam. Iš tikrųjų, neatsimenu, greičiausiai dar ne jubiliejinė išmintėlė. Man atrodo, jau artėjame prie tos jubiliejinės išmintėlės. Tai jubiliejinė išmintėlė reiks kažką rimto padaryti. Na, o dabar prieikime prie šios dienos, prie šios išmintėlės tematikos, ką aš turėjau omeny, sakydamas, kad kalbėsime apie šių dienų aktualijas. Ką aš čia turiu omeny? Taigi, šių dienų aktualijas aš turiu omeny praėjusias šventes, kurios vat, ką tik buvo. Kokia šventė buvo? Vieni šitą šventę vadina Velykomis, kiti šitą šventę vadina Pascha, kiti Pesachu. Pesach, kiti vadina pavasario šventę, atsigaunančio pavasario, vienu žodžiu. Ir šitoj vietoj, vat, galvoju, šventinio video jokio nepadariau. Iš tikrųjų, švenčiau su šeima, su artimaisiais, reikėjo biški pailsėti. Nes dabar, kaip ir anksčiau, esu minėjęs daug visokių reikalų. Na ir šitoj vietoj noriu jums užduoti klausimą. Ką jums simbolizuoja Velykų šventės? Aš iš dalies norėčiau pasidalinti tai, ką aš matau. Ir ypatingai va dabar šiais metais susimaščiau, nes paėmiau tiesiog, kadangi tai yra krikščioniška šventė daugumoj, aš taip pat esu krikščionis, ir paėmiau raštą pasiskaityti, taip pat atsimenu ir per televiziją rodė įdomų tokį filmą apie Mozę, ir galvoju, paimsiu raštą į rankas ir paskaitysiu. Ir skaičiau tą momentą, kur yra aprašoma paskutinė vakarienė. Ir atkreipiau dėmesį į tą dalyką, kas vyko prieš paskutinę vakarienę. Tai kai Jėzus paėmė rankšluostį, susijuose ir plovė mokiniams kojas. Ir vieni mokiniai sako, ne, tu čia man neplausi kojų, čia tik tarnai gali tokį darbą daryti, čia tu jokiais būdais mokytojas negali plauti kojų. Ir Jėzus sako Petrui, sako, jeigu aš nenuplausiu tau kojų, neturėsi dalies su manimi. Ir iš tikro, vat, tas momentas, kai skaičiau šitą istoriją apie kojų plovimą, priejau prie tokio susimąstymo. Dažnai Jėzų vadindavo mokytojų, rabi, rašoma šventame rašte. Reiškia mokytojas. Ir mokytojas atėjo, nusižemino ir plovė mokiniams kojas. Pasidomėjau, ką reikšdavo tas kojų plovimas. Anksčiau būdavo tokia tradicija tais laikais, taip supratau, kad kojų plovimas buvo tradicinis dalykas, žmogus, kai grįždavo namo, plaudavo kojas. Ir turtingesni žmonės turėdavo tarnus, kurie atėjusiam šeimininkui į namus, tiesiog tarnas prieidavo ir nuplaudavo kojas. Kažkur esu radęs šitą informaciją. Tai šiuo atveju mokytojas, mokinių mokytojas, Jėzus turėjo 12 mokinių, 12 apaštalų, ir jisai buvo jiems kaip mokytojas, ne? Tai mokytojas, tas, vat, kaip tik atrodo, tas didysis šeimininkas, kuriam turėtų plaut kojas, bet
jisai plovė kojas savo mokiniams. Ir šitas dalykas vat, privedė mane prie tokio susimąstymo. Ten buvo parašyta, ir jūs turite vieni kitiems taip daryti. Aišku, čia yra, aš taip suprantu, yra simbolis. Mes neturime vienas kitam plaut kojų. Būtų keista, įsivaizduojam, ateinam kažkur čia, svečiu ateina, sakom, nu, sėskis, nusiauk, dabar išplausiu tau kojas. Atrodytų keista, niekas net nenorėtų, kad tai būtų. Čia yra šiem laikam netinkamas dalykas, aišku, tinkamas, jeigu ten būtų ligonis ar kažkas, bet sveikam žmogui plaut kojų nereikia. Tiesiog tais laikais buvo priimtina toks dalykas, kad tarnas šeimininkui plaudavo kojas. Na, o šiais laikais, kaip suprasti tą kojų plovimą, tai aš manau, kad tai yra ženklas, kad mes turime vienas kitam padėti, vieni kitais rūpintis, kai kažkam sunku išklausyti vienas kitą, ištiesti pagalbos ranką. Vienu žodžiu, tas rūpestis vieni kitais. Nesvarbu, kokio tu statuso, lygio, ten laipsnį kažkokį turi. Ypatingai yra toks dalykas, jeigu tu turi kažkokį laipsnį, tai kaip tik tavo pareiga rūpintis mažesniais, kurie yra silpni ir panašiai. Tai dar labiau išeina taip, kad dar labiau tu turi plaut, simboliškai tariant, savo pavaldiniams kojas. Tai vat, tai tas kojų plovimas, aš manau, simbolizuoja rūpestį vieni kitais, atsisakymą savo to egoizmo, kuris ir taip greuna mūsų gyvenimą ir atrodo, noriu gyventi egoistiškai, karališkai, bet iš tikro nebūna taip, nes mes esame vieni kitiems reikalingi, socialinė psichologija apie tai kalba, psichologija bendrai paėmus apie tai kalba. Pavyzdys, va, žmogus ateina pas psichologą, ko? Kad būtų išklausytas. Taigi psichologas turi klausytis, išgirsti, parodyti, kad tu klausaisi ir panašiai. Mokytojas mokykloj, ką jisai daro? Ar jisai netarnauja mokiniams? Taip simboliškai sakant. Juk jisai stengiasi dėl mokinių, kad mokiniui būtų sukūriama aplinka, kad mokinys kuo geriau mokytųsi, kad kažką išmoktų, kad kažką sužinotų ir panašiai. Taigi bet kokioj srity, nesvarbu, kad ir ką tu darytum, kad ir kur tu dirbtum, tu gali rūpintis kitais. Tu gali ištiesti pagalbos ranką, tu gali parodyti šilumą, rūpestį, meilę savo klientams ar panašiai. Ir jeigu tu tai darysi su noru ir matysi tame prasme, tau seksis, tu būsi laimingesnis, nes tu darydamas darbą, kuriame tu matai prasme, tau tiesiog labiau mėgausiesi tuo darbu. Nu tai va, tai toks vat šiandienos išmintėlės pamąstymas apie praėjusias šventes, aišku, dar galbūt kažkas gyvena tom nuotaikom. Ir čia matot, kai kurie žmonės galbūt net neskaito švento rašto, galbūt nėra tikintis ir aš gerbiu tos žmonės, bet ką noriu pasakyti, tai ką šiandien kalbu apie tą simbolį, kad mes turime vienas kitam padėti, nesvarbu ar tu tiki ar netiki, bet šiuo atveju tai patvirtina ir psichologija. Jau ne vieną kartą kalbėjau apie streso įveikos resursus ir vienas iš streso įveikos resursų yra socialinė parama, kai aš, o tai reiškia, kai aš padedu kitam tada daug lengviau įveikti stresą. Pavyzdžiui, buvo toks atvejis, viena mokinė norėjo nusižudyti ir jinai pasakė visiems, einu tai padaryti, bet buvo žmonių, kurie sako, mes eisim su tavim, kad ir kas be būtų, visą tą laiką būsim su tavim. Ir tai buvo jos klasiokai, kurie netgi praleido visą naktį, negrįžo namo, nes žinojo, kad jų draugiai, jų klasiokiai reikia, kad dabar jie būtų kartu su ja.
Ir jie išbuvo visą tą laikotarpį, kol jinai rėkė, kol jinai verkė, kol jinai įsiverkė, įsišnekėjo, kaip jai sunku. Ir jinai tada jautėsi ne viena. Taigi žmonės turėjo pasiaukoti, jie praleido laiką, praleido galbūt serialą kažkokį labai svarbų, rungtynės kažkokias, namų darbų nepadarė, bet jie žinojo, kad čia yra svarbu dabar šitą dalyką padaryti, kad padėti savo artimam, artimajai draugiai. Ir jie net nemegojo visą naktį, kad tik būtų su ja visą tą sunkią akimirką. Ir jinai... Įsiverkusi, jai pagerėjo, kai jinai įsiverkė ir nusiramino ir viskas baigėsi laimingai. O kas būtų, jeigu žmogus sakytų, žinai, skubu namo, dėja, bet dabar negaliu tavęs palaikyti, rytoj palaikysiu, rytoj nebus rungtynių ir galėsiu visą tai padaryti. Ne, žmogus atsisakė savo laiko, nepadarė namų darbų, galbūt skolą gavo kažkokiu neigiamą pažymį, kad namų darbų nėra, bet jis jautė, kad elgėsi teisingai norėdamas padėti jai. Tai vat, ir tokių variantų ne vienas yra, kai žmonės atsisako save, savo laiko, kažkas gal nepavalgęs pabūna kažkokią akimirką ar valandą, kad kitam padėti ir panašiai. Taigi yra tam tikrų dalykų, kai mes turim ir pasiaukot. Tai va, tai tokia išminties minutėlė. Tikiuosi, pamąstymas neblogas gavosi. Tradiciškai išmintėlėje ekspromtu kalbu, mintį kažkokią paimu ir pagalvoju, kad čia su jumis pakalbėti įdomaus. Tai va, kadangi buvo Velykos, manau, reikėjo paliesti ir šitą temą, apie ką būtent aš buvau susimastęs per šitas Velykas. Arba Pascha, kaip sakant, nes ties tikras žodis yra Pascha. Na tai ką, mėly bičiuliai, džiugu buvo vėl su jumis susitikti išpintėlėje. Na ir ką, atėjo laikas atsisveikinti ir pasakyti iki kito karto.